Moksleivių krepšinio lygos jaunučių vaikinų gimusių 1997 metais krepšinio čempionate Plungės sporto mokyklos krepšininkai, vadovaujami trenerio Virgilijos Lapio, žaidžia be pralaimėjimų ir pogrupėje užima pirmąją vietą. Prieš Kretingos bendraamžius Plungiškiai laimėjo rezultatu 80-74. Rezultatyviausiai žaidė Vilius Lukošius, pelnęs 32 taškus ir Deividas Rasys 16 taškų. Rezultatu 41-125 Plungės komanda sutriškino Kelmės bendraamžius. Geriausiai žaidė Daujotas Kukulskis. Jis surinko 32 taškus. Vilius Lukošius 24, po 17 taškų pelnė Andrius Motužis ir Liutauras Mažrimas. 15 taškų per pergalės prisidėjo Vilius Lapis. Prieš Mažeikių sporto mokyklos komandą nugalėjo rezultatu 69-68. Šiose rungtynės labiausiai komandai padėjo Vilius Lukošius, pelnęs 25 taškus, Deividas Rasys 19 taškų. Klaipėdos krepšinio mokyklos Gintaro Baldai komanda Plungiškiai įveikė minimaliu taškų skirtumu 51-50. Rezultatyviausios Plungės komandos gretose buvo Daujotas Kukulskis, surinkęs 21 tašką, Deividas Rasys 14 taškų. Varžybose prieš Telšių sporto ir rekreacijos centrą Plungiškiai nugalėjo rezultatu 87-52. Vilius Lukošius pelnė 18, Vilius Lapis 15, Valentinas Gadliauskas 14 taškų. Dėl pirmos vietos pogrupėje Plungiškiai susitiko su Palangos bendraamžiais. Varžybos buvo permainingos ir tik po pratesimo išaiškėjo laimėtojai. 72-76 Palangiškiams teko pripažinti Plungiškių pranašumą. Rezultatyviausiai žaidė Karolis Mockus, pelnęs 19 ir Vilius Lukošius 17 taškų. Antrame rate Plungiškiai nugalėjo Kretingą 64-76 ir 75-54 įveikė Kelmės bendraamžius. Padedant rėmėjams ir tevelėms, jaunieji krepšininkai dalyvauja dviejose čempionatuose. Prie metais vyresnių jaunių vaikinų gimusių 1996 metais krepšinio čempionate jie dalyvauja kaip Plungės sporto mokykla 2 komanda. Ir šiame čempionate sporto mokykla 97 komandai sekasi puikiai. Jie po pirmojo rato pogrupėje užima antrą vietą, nusileidė tik Telšių sporto ir rekreacijos centro komandai. Rezultatu 62-67. O laimėjo prieš Plungės sporto mokykla vienos komanda 58-45. Kretingos komanda įveikė rezultatu 70-68, Kuršėnų komanda 71-61 ir Skuodo komanda 78-71. Sėkmingai Plungės sporto mokykla 2 komanda pradėjo ir antrąjį ratą. Jie nugalėjo metais vyresnius žaidėjus Plungės sporto mokykla 1 komanda rezultatu 82-61. Kad ir kaip gazinami ir rujami trenerio Genadijaus Glikmano, Plungės sporto mokyklos vienas komandos krepšininkai negalėjo įveikti varžovų. Juolab, kad rungtynių pabaigoje aikštelėje liko tik 3 Genadijaus Glikmano žaidėjai prieš pilnos sudėties Virgilijos Lapio komandą. Šiose rungtynėse geriausiai žaidė Vilius Lukošius, pelnęs 22 taškus, Deividas Rasys 20 ir Andrius Motužis 13 taškų. Pralaimėjusiųjų komandoje rezultatyviausiai žaidė Vytautas Danys 22 taškai.